Tai buvo pirmas sezono varžybas, gal buvom nesusižaidę, daug žaidėjų pirmą kartą LKL žaidžia, tai jaudulys, manau, pakišo kojams. Nu, vis tiek, draugiškos rungtynės yra draugiškos, o LKL yra visiškai skirtingas dalykas, čia jau kiekviena pergalė svarbi. Taip, buvo tikrai jaudulys pradžiai, bet įsižaidžiau ir viskas buvo gerai. Čia, man atrodo, sunku, ko šiandien Guščiukui buvo stabdytis? Jisai turi tikrai gerą metimą iš vidutinio nuotolio ir tritaškio. Pradžiai leido užsimesti porą laisvų metimų, jis jautė ir pataikė po to sudėtingesnius metimus. Manau, komandinio žaidimo ir šnekėjimo gynybai, nes praleidom tikrai nemažai taškų ir metam daug sudėtingų metimų, tikrai galėjom žaisti komandiškiau.